Labą dieną, žiūrovai, labą dieną visiems, kas įsijungėte mano kanalą, mano video ir šiandien yra game day. Šiandien važiuojam į Pasvalį. Sakysit, ai, čia Pasvalys 10 vietą, čia bus lievas grajus, ne, be motivacijos, tai ne, ne. Šiandien mūsų motivacija yra labai didelė, kadangi galim užsitikrinti, man atrodo, 6 vietą, net kilti aukščiau, tai va, tai mums šitos rungtynės labai, labai, labai svarbios. Nors ir kaip sezono metu, jeigu reguliarus sezonas ir ten vis tiek vidury sezono važiuoja į Pasvalį, sunku, ne taip kaip Jonavos arenai, kadangi Pasvalį būna tuštoka, emocijų mažiau negu, tarkim, Jonavos arenai, bet vis tiek reikia, nes tos emocijos duoda ekstra, ekstra užsivedimo ir viso kita, tai nieko, nusiteiksim, žinom dėl ko važiuojam, kad šitos rungtynės labai labai svarbios, tai nusiteikimas yra jau porytinės treniruotis, tai viskas bus gerai. Ir pasakysiu apie Pasvalį, kodėl Pasvalį taip sunku prisiviliot geresnius žaidėjus ar surinktą tokią komandėlę, kuri tikrai kovotų ten, tarkim, dėl, nežinau, play-off aukštesnių vietų. Ir sakau, prieš Pasvalį nieko neturiu kaip miestą, bet tiesiog krepšininkai vis tiek pagrindė gyvena Vilnius, Kaunas, Klaipėda, tai yra labai toli nuo Pasvalio ir, tarkim, per laisvas dienas ten labai toli važiuoti. Tarkim, Jonava tokiam location'e, kur labai gerai Vilnius ar tai Kaunas iš viso čia pėstute galima nueiti. Tai, nes vis tiek, tavo formai labai daug duoda tas dalykas, kad turi būti geros nuotaikos, turi namuose pabūti, visa kita. Tai šitie dalykai yra labai svarbus. Todėl, sakau, į Pasvalį nesiveržia dauguma žaidėjų, turi didesnius pinigus, labai didesnius pinigus pasiūlyti Pasvalio komandą, kad žaidėjas važiuotų žaisti į Pasvalį, nes aš asmeniškai nežaidęs Pasvalį, nežinau, bet iš kitų žaidėjų šnekų girdėjęs, kad nu, labai niūru, vien tik dėl to gyvenimo sąlygos nėra naujos statybos būtų, tarkim, pavalgyti irgi nėra vietų, kur išeit, tarkim, su šeimyną pavalgyti ir taip toliau, tai visi šitie dalykai susideda krepšinį dėl tavo geros, kai gera nuotaika, tada nori sportuoti, nori tobulėti, nori žaisti ir stengtis, tai va, esmė tokia. Tikrai, iš karto pasakau, prieš Pasvalį nieko neturiu, nežaidęs Pasvalį, savo asmeninės nuomonės apie tai negaliu sakyti, aš tik savo iš tų žaidėjų, kurie žaidė Pasvalį. Tai vat, dėl to biškį Pasvalį ir sunku prisivilioti geresnius žaidėjus, nes netgi dabar ten atgarsiai iš Pasvalio komandos eina, kad jau viskas, visa hebra susidėjo lagaminus ir laukia sezono pabaigos, kad tik baigtųsi, kad galėtų, kaip jie patys pasakė, pradėti gyventi su šeimyna, būti draugais aplinkui, nes į Pasvalį irgi draugų neatvažiuoja jaučiu daug, nes nu Pasvalį nėra daug labai kažkokių attractionų, ką veikti. Visą laiką prieš rungtynes šmutkės, kėdai žaidybiniai, timpos kojinės ir rankė. Va, naują autobusą gavom, vietos belekė. Šiaip šitas autobusas geresnis. O, mantelė. Ką to mantelio? Mantelis kečiausias, Jonavos talentas. Ką? Ne, šitas autobusas geresnis. Gerai, važiuojam dabar Pasvalys, kolonėliai susimatysim. Netoli Pasvalio, kaip tradiciškai kabukė, visa komanda irgi pasima, kas ko nori, nes dar iki rungtynių liko laiko, bet privaloma. Ribitai ir kabukė yra privaloma. Paskačiavim, ką ilgas mūsų jiems. Taip, atėjau į Pasvalį. Čia mūsų rūbinė įėjom per duris, persirinko kamurys. Čia va, va, čia aš jums parodo dabar Pasvalio rūbinę. Einu čia sės. Čia va, Pasvalio renytė tokia. Ten fanai dažniausiai sėdė. Šiaip mažytė, nežinau kiek talpina, šiaip labai įdomu kiek žmonių talpina. Labas vakaras. Lietuvos krepšinio lygos reguliarusis sezonas artėja prie pabaigos ir šiandien mes keliamės į Pasvalio pieno žvaigždžių areną. Kauskai nueina Jucikas paskui Dovį, Dovis gerą perdimą atlieka į kampą, metimas iš toli. Puikiai, šį kartą yra paskutinės. 8.5 kovoja pasvaliečiai, Jonaviškai 9.40, o šiandien Šeškus neblok. Šeškus žaidžia iki galo ir 2 taškai su pražanga. Pata pelnydamas savo komandai 5 tašką šiame mače, rezultatyvesnis yra, reikėtų teisėjauti ir ką reikėtų daryti kai kuriuose situacijose. Čia prasiveržimas pro dešinę, metimas nuo lentos taiklus.
Geretas labai daug erdvės jam, Geretas nepataiko iš pusėjo krašto. Žaidimas nugara ir štai toks metimas Šeškus pasitelkia netikėtumo faktorių, kad jis pataikytų iš toli. Geras perdimo Šeškų ir Šeškus kairė ranka užsibaigė iš baudos. Pasvalyvas, sutikau Hebra, negaliu, man atrodo vaikų negaliu rodyti savo YouTube. Kokį vardai? Lukas. Renaldas. Nojus. Aimis. Emilis. Hebrytė, sutikau draugeliai mano vieną žodžią. Tai paėm per galytę dabar patenkinti kokį, kad paminėjau savo video. Ir dabar važiuojam. Šiaip jopapa, kokia sunku pergalė. Nu tikrai, jopapa, šiaip sunku atvažiuoti ypač į tokį Pasvalį. Tolima kelionė, arenai. Gerai, kad mūsų fanai pasigūrė, bet šiaip žiūrovų tuščia. Tai tikrai sunkiau tokiai salėje būt, kai atmosfera neužkaitus iki maksimumo. Bet pavyko po pratesimo laimėt. Kiek mes laimėjom? 2 taškais, man atrodo. Važiavom toliau, tai dabar atgal į Jonavą, poilsiaut, nes poryt vėl rungtynės. Šia, va, tas mūsų autobusiukas. Filmavau iš savo vietos. Sėdžiu, va, šitam spote. Pasidedu ir visus matau. Valeiko Zauras, visa kita. Neleidžia man dėti Valeiką savęs į video, tai filmuoju. O čia šiaip kitas. Oje, tau čia apšvietimas labai vlogas, bet viskas jau iš Pasvalio. Grįžom, kiek dabar yra, be 21 per galytę. Šiaip fanai Jonavo žiauriai malodės pasitinka ir po rungtynių grįžtam čia Jonavo, jie laukia mūsų švenčia kartu taip. Pergalė, svarbiausiai pergalytė paimta čia kosminė tokia papratesimo, plus 2 taškeliai, labai svarbi ir viskas, jau užsitikrinome 6 vietą ir greičiausiai, manau, kad 9-5%, kad žaisim play-offus prieš Wolvesus, tai bus įdomu, vilkai, Alytaus vilkai, bus įdomu, tai žiūrėsim, o dabar aš noriu ką pasakyti, kad dabar bus artimiausi grajai prieš Kėdainius namuose ir prieš Žalgirį namuose. Abiejose žaisiu su savo senais kėdais ir jeigu laimėsim prieš Kėdainius, atiduosiu kėdus kažkuriam vienam žiūrovų. Tai prašau, užeikit. Reikia padaryti gal, kad atiduot, vis tiek, kažkas mano akį patrauks, kuriam atiduot ir greičiausiai jisai bus su kokiu plakatu, įsivaizduojat. Bus su plakatu kažkoks žmogus, tai verta, žinokit, pasidaryti plakatą kažkoje 2-4 kiečiausias dar kažką ir su juo ateiti į rungtynės, nes kas patrauks mano dėmesį, tam va po rungtynių, taip nusimausiu kėdus, pirmas dėmesys kažkuriam pėsti ir atiduosiu, tai verta, o dabar važiuoju pas Dalytę ir dukrytę Tienytę, poilsiauti visus su pergale ir kitam video dovanosiu savo varžybinius marškinėlius, laukit kito video. Like, share, subscribe us ir važiuojam in Vilnių. Ate. C-Bet. Lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. C-Bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.